Okay, we're at our final session here. Here is, Diana will read what the purpose of this final session. It's only very short. Na ir paskutinioji labai trumputė sesija, koks ir tos sesijos tikslas, ogi padėti dalyviams įvardinti tą pagrindinę žinią, kurią jūs supratote ar sužinojate iš kiekvienos sesijos, nuo antrosios iki šeštosios. Okay, so we've been through a whole day together. Visą dieną praleidome kartu. And we started with, remember we talked about the vision. We had that one that I created, and then I talked about the logic that if you have your vision, you need a curriculum that reflects that vision, teaching that reflects that, assessment that reflects that, reporting that reflects it. That logic model, and we talked about how that's quite a challenging thing to actually do, but how important it is that it's done. Pradėjome nuo vizijos, toliau kalbėjome apie tai, kaip remiantis viziją reikėtų visą tai, kas vizijoje pasakyta, perkelti į bendrasias programas, kaip tai turėtų atsispindėti mokymosi procese, mokinių vertinimo procese, rengiant ataskaitas ir teikiant įrodymus, kad visą tai padaryta. Ir kalbėjome apie tą loginį modelį, kaip visą tai padaryti. Then we talked about the key tasks that you have to undertake, some of the processes that are used, and I got you remember to do that task where what you had to do was think of how much time you would need to do some of those tasks, who would you involve, who would be the stakeholders involved. Kalbėjome apie tai, kokios užduotys mūsų laukia rengiant bendrasias programas, kokie bus procesai ir pamenate pildėti lentelę, kiek laiko kiekvienai užduočių ar procesų reikės, taip pat ką įtrauksite į tą procesą ar užduotį, kokius suinteresuotusius asmenys. Then we talked about criteria for quality curriculum. What are the criteria that you use to determine quality curriculum? Kalbėjome apie tai, kokiais kriterijais yra pagrįstos kokybiškos bendrosios programos. Rigor, based on evidence and benchmarked against what other countries are doing. Kalbėjome apie tai, jog bendrosios programos turi būti pagrįstos įrodymais, taip pat ir pasilyginimais su kitų šalių programomis. And we talked about coherence, how this has to work as a total curriculum. And not that different subject areas do their own thing according to how they want to construct it. Kalbėjome apie nuoseklumą, kuris turi išlikti visose dalykinėse srityse ir apie tai, jog reikėtų vengti situacijų, kai kiekviena dalykinė sritis ar grupė dirba savai. And then we talked about focus, how important it is to make it clear for a teacher what it is that they should be giving priority to, spending more time on as part of when they read that curriculum. Kalbėjome apie susitelkimą, apie tai, kad mokytojai turi būti aišku paskaičius bendrasias programas, į ką susitelkti, kas yra tas prioritetas, kuriam reikėtų skirti daugiausiai laiko. And alignment, how does this connect with the vision and how does this align with other, across the learning areas and also with other policies that you're trying to achieve? Kalbėjome apie dermę su pagrindinė mūsų vizija, su kitomis rytimis, taip pat ir pagrindinėmis politikos gairėmis, kurias siekiame įgyvendinti iš įvairių sričių. Then we talked about the issues, the common typical issues encountered in curriculum. Kalbėjome apie tai, kokie probleminiai klausimai dažniausiai iškyla susijęs su bendrosiomis programomis. So crowded curriculum, time lag, the balance between knowledge and skills. Kalbėjome apie tai, jog vienas iš probleminių klausimų yra perkrautas turinys, taip pat apie neatitikimą laikmečių kalbėjome, apie pusiausvyrą ar tam tikrą, apie pusiausvyrą tarp žinių ir įgūdžių gebėjimų. Flexibility, giving teachers flexibility, in-depth learning, how do you do that? Kalbėjome apie lankstumą, apie tai, kiek laisvės reikėtų suteikti mokytojams, taip pat apie tai, kaip užtikrinti giluminį mokymąsi. This is when you spend half an hour working on those issues and you report it back. You remember that? Pusvalandį skyrėte panašiems klausimams ir vėliau išklausėme jūsų atsakymus.
By the way, the criteria one, that's where you've been given homework. That's where you've got the 7 subject areas from different countries to look at coherence and to look at focus. Nepamirškite namų darbų, būtent iš kokybės kriterijų srities jums duota namų darbų. Jums reikėtų paanalizuoti kai kurių šalių bendrasias programas ar jų ištraukas, nuoseklumo ir sutelktumo aspektų. And then in this last session we've looked at what are the 6 competencies that are the priority competencies in your guidelines and what do they mean as we develop those from the early years through to the final years of school. Na ir galiausiai kalbėjome apie tai, kokios tos pagrindinės pasirinktos kompetencijos ir kaip jos yra ugdomos pradedant nuo pirmųjų metų mokykloje iki baigiamųjų. So I showed you creativity and then you've just been working on your own choice to look at that in your own groups. Išanalizavome kūrybiškumą kaip vieną iš kompetencijų, o vėliau jūs jau savo grupėse pasirinkote analizuoti kitas kompetencijas. So given all that, when you go home tonight and your partner or your children says, how was your day today? Visą tai apžvelgus dabar kyla toks klausimas, kai grįšite namo, į šeimą pas vaikus ir vaikai paklausys, kaip praėjo diena. And just like you ask your children, what did you do at school today? Jūsų vaikų klausėte, ką šiandien veikiai mokykloje? If they ask you, what were the important things that you learned today, what would you say? Vaikai jūsų paklaustų, mama, o ko šiandien svarbaus išmokai, arba tėti, ko šiandien svarbaus išmokai, ką atsakytumėte? What? If only children would say that. They often say nothing. Kaip atsakytų, būtų puiku, dažniausiai sako nieko. What are the key messages you got from today? Taigi, kokia ta pagrindinė žinia ar kelios žinios, kurias išsinešite šiandien? What are the key learnings? Kokių pagrindinių dalykų išmokote? Oh yeah, I don't want people to say nothing. Nenoriu, kad žmonės Any suggestions? For you, what was for you? What's something you'll take from today? Kiekvienam asmeniškai jums pagalvokite apie save, ką jūs asmeniškai išsinešate iš šios dienos. Norint kažką padaryti gero, reikia vis tik bendradarbiauti. Yes, cooperation, that's the key to this. Participation, as much participation. It doesn't mean that everybody get your question right at the beginning. Not everybody can get their viewpoint in there, but at least they have the opportunity to contribute. Tai bendradarbiavimas, dalyvavimas plačiaja prasme yra labai svarbus. Galbūt ne visų klausimai bus svarstomi nuo pat pirmojo žingsnio, ne visų idėjos bus įtrauktos, tačiau dalyvavimas ir galimybė pasisakyti yra svarbu. Any other learnings for you? Ko dar išmokote? Rašymo atsai? Yep. Pirmiausiai buvo naudinga išmokti informaciją apie lyginamosios ir vertinamosios analizės radimus. First, it was very important to learn interesting things about benchmarking, which is used in different countries. Yeah, thank you. Secondly, the problems which arise while creating and updating the curriculum. Tai yra problemos iškylančios atnaujinant mokymo programas. Yeah, so that this isn't an easy ride. It's a challenging ride, but very uplifting when you go through it, believe me. There's nothing more important than writing the curriculum to guide the opportunities for your young people for the future. That's a very uplifting thing to do, very honourable thing that you can be asked to do. There was a hand here, yes. Lengva nebus, iš tikrųjų laukia nemažai iššūkių, tačiau šis procesas labai stipriai pakilėja, kadangi tikrai nieko nėra svarbiau, negu kad planuoti jaunuolių ateitį. Tai yra tikrai labai svarbi ir pakilėjanti užduotis. Man labai patiko mintis, kad anksčiau nebūtinai buvo mokoma blogai. Tiesiog keičiasi situacija. Ir mes turime prisitaikyti.
That's a very good, that's a really important message. We're not saying that anything negative about the past. It was done in a different context for a different purpose. What we're recognising though, the world has changed. It's far more complex. Our young people are global citizens now, and they have to be prepared because other countries are preparing their young people to compete in this complex world. Taip, iš tikrųjų, taip pat labai gera mintis, kurią verta išsinešti. Anksčiau mes ruošiame žmonės vienokiam kontekstui, mūsų tikslai buvo vienokie. Šiandien situacija pasikeitusi, pasaulis pasikeitęs, jis yra gerokai sudėtingesnis ir poreikiai yra visiškai kitokie. Šiandien jau mūsų jaunuoliai turi būti ruošiami pasaulio piliečiais, jie turi turėti tų gebėjimų ir įgūdžių, kurių reikia jiems, kad jie būtų sėkmingais pasaulio piliečiais. Kitos šalys tam savo vaikus ruošia, turime ruošti ir mes tiesiog kitaip negu kad reikėjom iš jų. Okay, in conclusion, oh, you wanted to say something, please? Okay, last one. Smagu buvo išgirsti, kad dalykai neišnyksta. Ir kad kompetencijas ugdysim dar dalykų pamokas. Yeah. I mean, subjects have stood the test of time, but when we write competencies, you don't learn geography just to learn geography. It has to be for a purpose. It has to be to equip a young person for life and work. And you can say that's the same for every subject. There's just not enough time to teach all the various things that people would want to be taught. So we do have to make some choices. The subject areas are very good vehicles for these. So let's keep them, but let's make sure they're even richer than what they are now. Taip, iš tikrųjų, dalykinis ugdymas išlaikė laiko testą. Tik svarbu užtikrinti, kad mokytumėmės dalykų, ne tų dalykų tikslus. Sakykime taip, ne vien dėl to, kad reikia išmokyti to dalyko. Dalyko reikia mokytis tam, kad mes suteiktume mūsų vaikams tų gebėjimų ir įgūdžių, kompetencijų, kurių jiems reikės gyvenime, kurių jiems reikės darbe. Kad nebūtų mokomas geografijos vien tik tai geografijos dėliai, sakykime taip. Na ir žinoma, daugybės dalykų norėtume vaikus išmokyti, tačiau viskam laiko nėra, todėl rinktis ko mokyti ir rinktis tikslingai, kad tai jiems būtų reikalinga per gyvenimą. I want to thank you for your participation. You've been a tremendous group, you really have. Yesterday was a tremendous group too. It was, I have to say that. But you've been equally as engaged. Can I take the opportunity to thank Diana? She's fantastic. I work with many interpreters and she's the best. Tokia nuostabi, vakarykštė grupė irgi buvo nuostabi, bet šita dar nuostabesnė, kad ačiū Jums labai už dalyvavimą. I hope she said that she's the best. I hope she said that she's the best. Tomorrow, 6:30 in the morning, while you're still... So I leave your country. Very sad for me. I've loved being here before. I love being invited back again. Why I put this slide up is it's easy for me to come and say these things, but I leave and you're left to do the action. I hope you will take up the opportunity. This is a tremendous opportunity that Irina and the team are giving you. I hope you'll submit an expression of interest to be involved. Not everyone can be a writer. But you can have a role, either part of an advisory group or through some other form. There's a job for you in this, and I hope you will participate as actively after this day as much as you have today. So thank you very much.